poilsis. Poilsis. Pailsti, pailsta, pailso. Pailsti, pailsta, pailso. Ilsėtis, ilsisi, ilsėjosi. Ilsėtis, ilsisi, ilsėjosi. Linas is relaxing or having a rest after work. Linas ilsisi po darbo. Linas ilsisi po darbo. Poilsis. Poilsis. For me, it is needed a rest, or I need a rest, but man is for me. Man reikia poilsio. Man reikia poilsio. Pailsėti, pailsi, pailsėjo. Pailsėti, pailsi, pailsėjo. You look bad. For you, it is needed to relax or to have a rest. Tau is for you. Atrodo įprastai. Tau reikia pailsėti. Atrodo įprastai. Tau reikia pailsėti. Poilsiauti, poilsiauja, poilsiavo. Poilsiauti, poilsiauja, poilsiavo. My family is having a rest or is resting or is relaxing or is having a holiday near the sea or on the seashore. Jūros genitive case. Mano šeima poilsiauja prie jūros. Mano šeima poilsiauja prie jūros. Poilsiautojas poilsiautoja. Poilsiautojas poilsiautoja. Poilsiautoja. It's the person which is having a rest or having a holiday. Holiday makers like this cafe. Poilsiautojai mėgsta šitą kavinę. Poilsiautojai mėgsta šitą kavinę. Vieta. Vieta. Poilsiavietė. Poilsiavietė. Kurortas. Kurortas. Atostogos. Atostogos. Atostogos is plural. Savaitė. Savaitė. Galas. Galas. Savaitgalis. Savaitgalis.